Buongiorno, su jumis sveikinasi Deividas ir Lukas. Ir čia yra dienos pietus. Dienos pietų. Pirmajame dienos pietų sezone mes su Luku keliausime per Lietuvą ir žinoma tai darysim ne be reikalo, tai darysime su tikslu. O mūsų tikslas yra toks, apkeliauti miestelius ir ten rasti bent vieną ar dvi valgyklas ir jas aplankyti. Ten, ką mes darysim, vertinsim. Ką mes vertinsim? Interjerą, higieną ir be abejo, maistą. Tie įvertinimai yra mūsų asmeninė nuomonė ir nebūtinai jie gali sutapti su jūsų buvusia patirtimi toje vietoje arba tik tai būsima, jeigu ateisite, pavyzdžiui, po mūsų į tą vietą pavalgyti. Nuomonės gali skirtis, bet mes tenksimės kažkaip objektyviai, gražiai ir išsamei viską įvertinti, parodyti ir paaiškinti. Einame į Google paieškas ir rašome valgyklą. Ir randame daug variantų, bet mums labiausiai akį pritraukė vienas ir vienintelis bufetas.lt. Tai tiesa yra tokia, kad tokios svetainės nėra, jinai neegzistuoja. Aš nežinau, kodėl pasirinktas toks pavadinimas, galbūt kažkada buvo tokia svetainė, bet šiuo metu mes juos tikrai neturime. Ir žodžiu, bendras valgyklos įvertinimas Google yra 3,7 iš 5 žvaigždučių. Tai mes pažiūrėsim šiandien su Luku, kokį įvertinimą duosime mes. O dabar įdomioji dalis, tai paskaitykime komentarus, būtent ką žmonės kalba apie... Kokia? Apie bufetas.lt. Pirmasis komentaras ir viena ir vienintelė žvaigždutė iš 5. Ponia Ramunė, po stipraus apsinuodėjimo nenori net žiūrėti į jų pusę. Tęsiant vienos žvaigždutės odisėją, ponas Laurinas teškia vieną žvaigždę ant ekrano ir sako, neradau šios kavinės. Bet tai mašinai sėdi piktas vieną žvaigždutę ir neradau. Neradau. Ir kažkur išvažiavo. Gaila. 4 žvaigždutės iš 5. Skanu, porcijos geros, kaina nekanda, tik su parkingu blogai. Linas be gailesčio duoda 5 žvaigždutes ir sako, šauni valgykla, mamos virtuvė, klasikiniai lietuviški patiekalai, skanios sriubos ir nesikandžiančios kainos. Kievas plus riba 4,10 €. Tai kaip suprantam, kainos tikrai nesikandžia ir niekas turbūt ten nesikandžia bendrai. Komentarų yra gausybė, problemos yra su parkingu, problemos yra su suradimu, tai mes su Luku šiandieną bandysime ištirti ir pažiūrėti, ar galime paneigti, ar turėsime paantrinti ir sutikti su komentarais. Galandam įrankius ir keliaujam tyrinėti. Tai tas komentaras gal ir visai taiklus buvo to vyro, kuris nerado. Žinot, kur čia yra to valgykla bufetas? Ten, ne? Gerai, ačiū labai, ačiū labai. Nu vargiai, ar čia? Tai gal čia? A. Vo! Bet jei tai, ale, žino. Ai, iš anos pusės. Ne, čia. Palauk. Tai čia, nu tai čia įima. Tai gerai, tai to vyro komentarą patvirtinam, nes nėra niekur jokios iškavos, kad čia yra tas bufetas.lt. Mes ieškojom jo bufetas.lt, o ne. Dabar esam prie turgos. Bet žodžiu, įėjimas čia, kaip matote, tai bandom keliauti į vidų. Rankina įmontuota būna į sieną. O, liuks, nu, gerai. Tai viskas aišku, žodžiu, turgos patalpuose mes turim šitą valgyklą. Limpa? Trumpai apžvelgiant higienos sąlygas, yra viskas tvarkinga, pašalinių kvapų nėra, gražu, įrankiai, stalai yra švarūs. Nu, dėl to gražu, tai gal nelabai sutinku. Higienos prasme gražu jo, kad švaru viskas, bet šiaip bendrai, nu, nėra jokų. Aš nežinau, interjeras toksai pakankamai sunku vertinti, nes mes kaip ir buvom turguje iš esmės. Mes judėjom prieš mėsos, prie žalios mėsos šalytus. Įdomiai atrodo. Valgom ir žiūrim į žalią mėsą. Tai čia, žinai, toksai ne visiems gali patikti sėdėti, kai tu valgai kažką savo jau pagamintų ir tu prieš savo matai ten kokią krūviną kepinį, žinai, ar ten inkstą kokį dedą. Jo, žinai, tai vat ne visiems gali tai patikti. Yra, aišku, tokių vietų kampų, užkampių, kur tu gali nueiti ir atsisėsti ir nematyti tų šaldytuvų ar nematyti to turgaus, bet šiaip bendrai, ar tau buvo jauko? Ne, man nebuvo jauko. Man, jeigu atvirai, tai nebuvo nei jauko, nei gražu. Interjerui ir higienai mes bendrą balą su Luku, manau, duodam 2,5. Jo, dėl šito jo. 2,5. Bendras, jo. Liuks. Let's go. Oi, čia smagiai. Kitą kampą.
Tai Lukai, ką tu pasirinkai, pasako greitai? Tai cepelinai su mėsa ir valstiečių sriuba. Kas yra per valstiečių sriubą, neįsivaizduoju. Aš pasirinkau kiaulienos guliašą su garstyčiom ir silkė su kiaušiniu. Nežinau, kur kiaušinis šiaip. Čia yra žodis silkė, pievagrybiai ir česnakinis padažas, kurį kebabus deda. Taip, ir ant du pievagrybių. Jo. Mano starteris turėjo būti silkė su kiaušiniu, bet buvo silkė su pievagrybių ir šito česnakinių padažu. Tikrai česnakinių kebabų padažu toksia šliauka šalia to silkė. Neblogai. Tas aliejus, tai čia vagybai, jis yra sumaišytas su česnakiniu padaru. Mm. Nu, neskaniai labai. Plius vėl tas pateikimas netgi ne šaldytuve. Čia klasika. Tam plastikinėm indelėje. Už... Ir dar celofanų. Tai celofanas, tipo, kad nepritraukti kvapą arba kad būtų vėsiau. Kaip gali būti vėsiau, jeigu ne iš šaldytuvei? Nu, ar geri? Mano pirmas buvo sriuba, kuri vadinasi valstiečiai. Taip. Pasakai, kas yra valstiečių sriubos sudėtis? Tai pavandyk. Sudėtis, tai grybai, bulvės, palauk šitie. Perlinės kruopos. Perlinės kruopos, jo. Slaukinginį kesal. Normalis sriuba. Irgi. Paprasto, tiesiog normalis sriuba. A, pievagrybai, va keistas man sprendimas šitoj sriuboj pievagrybai bus. Aš pirmą kartą matau perlinės, nu bet gal tiesiog, čia tie patys, kur pas mane atliko nasilkės. Tamsų dėl. Palauk, čia palauk, ai, tamsų, nes keliaukime prie mėsos, tai Lukas jau šitą komentarą pasakė, bebūnant mums vietoje, kad mėsa atrodo kokybiška ir skani. Guliašo kiaulienos. Nesugraimtų. Tikrai neblogiausias variantas. Tik aš nejaučinčiu čia nei tų garstyčių niek. Kaip? Skani. Geriau negu cepelinai. Ne, mėsa tai... Mano tas kiaulienos guliašas su garstyčiom. Buvo labai gerai skonio prasme, tik tai čia gal mano bėda, bet ir manau daugelio žmonių būna ta problema, kai kažkur pavalgai mėsos, visą dieną reaugiai tą mėsą, tuo atsireaugiai tuo, aš nežinau, ar prieskonė, ar ten mėsa yra, ar tiesiog kažkas su manim blogai, kas bet yra man, labai realu. Man dažniausiai tai pažiūrėjau pats cepelinų šitas būna, būtent pats cepelinų. Jo, kur tikrai smirda, neskanu būna. Tai aš nežinau, čia tiesiog gal šiaip jau kažkaip gal prieskoniai kažkas būna negerai, bet iš esmės tas mano pats patiekalas buvo neblogas. Bulvių košė buvo okei, mėsa buvo skani, salotos mirusios. Salotos negyvos. O mano buvo cepelinai. Ir šį kartą aš nereaugėjau. Bet tu pradžiai sakai. Ne, bet su tais cepelinais man nekaip nesiseka. Blogi? Vėl traška. Neišvirė vėl? Bet mėsa gera. Mėsa gera? Tai jo, pasidėk. Ai, nebūtų gerai. Ai, turgui, nu. Žodžiu, tai... Ne, bet žodžiu, šitie cepelinai buvo, nežinau, gal dėl šito, aš nereaugiau visą tą dieną, nes dažniausiai... Dėl mėsos geros? Ar dėl mėsos geros, bet buvo, okay. Man gerai suėjo. Pavalgim, mano skrandžio dydžiu, tai aš jau šito aišku net neliečiu, kaip matot, silkės liko dar labai daug. Ir jau ką suvalgiau čia, tai man viskas aš pilnas, tai aš sakau, porcijos šiaip didelės. Jo. Porcijai tikrai didelė ir soti, tai ne, pavalgyt galima labai drąsiai. All good. Bendras mūsų balas, žodžiu, už maisto sekciją, už maisto dalį yra 3 žvaigždutės. Tai bendrai sudėjus pirmą dalį, kas yra 2,5, su antra dalimi, kas yra 3, mes paliksime įvertinimą google.lt 3 žvaigždutės. Kitame epizode mes turėsime svečią. Oi, balsas lūžo. Gerai. Kitame epizode mes turėsime svečią. Komentaruose pabandykite atspėti, kas tai galėtų būti. Komentaruose mums siūlykit, ką aplankyti, ką galėtumėte jūs parekomenduoti būtent mums nueiti. Į kurią vietą pavalgyti. Taip pat nepamirškite paprenumeruoti šito kanalo, nes tik taip jūs galėsite matyti, kaip mes su Luku priaugame svorio valgydami valgyklose. Tai su jumis buvo dienos pietus, čia. Lukas. Ir čia Deividas, ir mes jums sakome... Viso gero. Stovista. Oi, dešryčių kokį. Ne, žygojame. Okay, let's go.